Tai treneri, atkaklios rungtynės šį vakarą, kokios tas pirmos mintis? Man labai patiko, aišku, visų pirma sveikinimai Juventus komandai, kolegai Žydrūnai, gimtadienis buvo, tai džiaugsmas, vos nesugadinom šventės. Aš sakiau komandai ir džiaugiuosi to, kad jie patikėjo, sakiau, žaidžiam su lyderiais. Atsimenu, sakiau, būdavo varžybos, Žalgiris, lyderis ten atvažiuoja ir mes visą laiką kaunamės, tokia jau tradicija būdavo Šiaulių komandos. Žaidėjų daug pasikeitė, bet aš galvoju, nu negalvoju, bet džiaugiuosi tai, kad išlikus tokia dvasia šiaulietiška, kad nuleido rankų kovėsi, du kėlinius lygiai ir pirmavom ir pabaigoj, galiu sakyti, kad pritrūko fizinį jėgų ir pritrūko truputį supratimą vienas kitą. Tai yra patyrusi komanda, iš tokių smulkių dalykų už nugaros pabėga, pro galinę kažkas įkerta, įmeta jie, tai džiugiuosi už komandos tą susiklausimą, kovingumą, gaila, kad nelaimėjom. Trečiam kelinį išsiveržė į priekį Utenos komanda, kaip manot, kokios to priežastys ten po ilgosios pertraukos, kiek tokį vaizdą pamatėm? Visų pirma, artėjo tos, sakysim, ir fizinės jėgos artėjo prie, Sabeckis gavo 3-4 pražangas gavo, reikia koreguoti, toks moralinis pakrikimas, kad iš pagrindinių žaidėjų kažkas išeina. Jiem atvirkščiai, Lekūnas gavo techninės pražangas, išėjo lauk, tai komanda mobilizuojasi, kuo sunkiau, to geriau, ir pas jos gavosi, tai toks atvirkščias vaizdas, tiesiog geriau sužaidėti. Ar nesitikėt, kad galbūt Juventus daugiau atakuos jūs per baudos aikštelę, per tos didelius žmonės? Labai džiaugiuosi už Giedrių Staniulį. Vyrų vyras, taip galima sakyti. Vienas kaunasi, bandėm ten Joną išleisti, nieko ten nesigauna jam. Jis vyrų vyras, bet pabaigoje matėm, kad pritrūko, jeigu jis iš tokių patogių padėčių ketvirto kėlinio pabaigoje tokius 3 metimus prametė. Na, galvoju, kad tos apleido jėgos fizinės, bet šiaip tai jisai kovėsi super ir dėl to mes visi kovėsi. Jeigu Sabeckis gali žaisti ketvirtoj pozicijai ir apsiginti, ar sakysim, ten nepralaimėti daug po to krepšiu, tai yra gerai. Azija Armudas kartu jau buvo su komanda, su apranga, nematėm dar žaidžiančio, kada jau galėsim sulaukti. Gal sekmadienį pamatysim. Mano paprastas principas. Labai atvirai kalbam su daktarais, kaip pasakė, jis nėra dar, jis gali ten 60-70%. Na tai man per treniruotis galima dar su tokiu procentu ten kažką tikėtis iš žmogaus. Per varžybas taip negalima. Tai jeigu darai dvigubai mažiau negu kiti, tai akivaizdu, kad čia bus, kaip sakant, didžiulės skylė ten, ir tai aš ir neleidau, nereikia per prievartą. Šėjo Paulius, irgi mažai sportavęs ir dar negali nepasiruošęs, bet jis žino, kad jeigu pasakys treneriui, kad žaisi ten 80-90%, tai reiškia nežaisi. Jis man sakė prieš valdžią, sakau, kaip vaikas, 101%. Jis iš tikrųjų ten ir neatsilikdavo, bet tik tie, kad biškai propolė tie įgūdžiai, tokių poro situacijų, kur anksčiau galėjo prasižengti, anksčiau užsimti vietą. Bet džiaugiuosi, kad eina Kaunas. Ir pabaigai šiandien apie naujoką išgirdom, Nemanja Bezbradica prisijungė prie komandos. Gal gali trumpai pakomentuoti šį naują veidą? Aš nemačiau, dar jis netvykęs ir kokį pasirinkom, tai kokį praradom. Praradom Arminą. Tai maždaug į šitą poziciją žmogus, kuris gali pataikyti ir iš toli, ir kuris žaidžia ir arčiau krepšio, gero tokio sudėjimo, kaip priims visas, sakysim, gynybos ar polimo variantus, bet rinkomės tai, ką dabar matom, ką žaidė praeitam sezone, tai, sakau, į Armino vietą. Tai tikėkimės, kad pataikėt tą trenerį. Ačiū. Bus matyti. Tai treneris, sveikinimai su pergalė, kol kas Lietuvoje sezoną pradėjot be pralaimėjimų, kur jūsų ta sėkmės paslaptis? Tokia čia ir pergalė. Iš tikrųjų, tai pirmus du kėlinius tai nebuvom čia arenui, mes net neatvažiavę buvom.
slankiam, vaikščiam, kažką tai imitavom. Paskui antroji pusė jau, na, pradėjom rodyti komandinį žaidimą. Tai, o ten apie tas pergalės, tai Šiauliai, nu, tai su bet kuo čia turi kautis, ką mes lengvai laimėjom, nu, gal ten pavyko rytą nulaužti lengviau. Mes ten kažkokie tai ten monstrai ir reikia šitą dalyką pamiršti. Žingsnis po žingsnio, pradžia sezono, čia kaip sakom, kažkas tai taip bando vinėti, kad mes šią anksti formą gaudom, čia dėl čempionų lygos nieko panašaus, mes vėliausiai gal pradėjom net ruoštis. Kad mes dar iki formos toli gražu, jeigu taip atvirai pasakyti. Ir šiandieną va, tos rungtynės tokios beginybos pasivaikštant tą ir parodo, kad mes galim rūpesčių prisidaryti. Nors aišku, gal gale ten pavyko tą sukontroliuoti situaciją, laimėti, bet šiaip kokybės prasme tai rungtynės tokios gal ir gerai, nes po to LKL laukia rungtynės, tai va, turėsim pasidaryti išvadų, nes turėsim pasižiūrėti kai kurios žaidėjus, kaip Staniulį žvaigždę darom, su visa pagarba jam geras vyras, geras kovotojas, bet nu, taip nedovanotina, ką mes jam leidom šiandien, kaip pavyzdys. Kaip manot, ar galėjo turėti tą pergalę prieš rytą įtakos šį vakar galbūt motyvacijai? Ne, tai natūralu, tai natūralūs dalykai, visi žmonės, yra žmogus, ir aš kaip sakau, kažkaip tai ta KMT biškai pradedi žiovauti kažkur tai tam. Tai galiu, kaip čia, reikėtų suprasti vyrus, bet aš jų nesuprantu vis tiek. Nu, ta prasme, ateiti ir netiduoti save visiškai pilnai, tai, nu, tai kam čia tada, koks tikslas? Vis tiek, nu, būsi susinervavęs, jeigu pralaimėsi po rungtynį. Tai koks ten tikslas pusę kojos vaikščioti, kaip pavyzdys. Tai šito dalyko nesuprantu, nors gal ir aš esu gyvenime, kai krepšininkas buvau taip pasielgęs. Tai, žinot, nu, ta pasąmonė žmogiškai ilgės. Kažkur tai leidė atsipalaiduoti, bet aš negaliu pasakyti, kad mes čia vieną atsipalaidavom. Šiauliai žaidė geras rungtynės, juos reikia pagirti. Geras rungtynės, gerai atakavo, ten, kur mes mėgojom, ten jie ir atakavo. Ten mes ir pramėgojom. Kiek ruošitės prieš šio vakaro rungtynės tai mažai Šiaulių priekinės linijos rotacijai žaidimo gynėjais pagrindė? Teisingai, iš tikrųjų negali sakyti, kad išmušė, bet mes žinojom, kad jie gali taip žaisti, bet jau tas startinis penketas buvo kaip ir nuspręstas, norime tu pradėti ir, nu, ir aš žinau, kad tai bus, bet galvoju, gal mes turėsim ten, kaip sakant, čia turi pranašumą jie vienoje vietoje, mes turim pranašumą kitoje, bet žiūriu, nu, dar Norbertui reikia dar truputėlį, kaip čia, pamatyti tokias situacijas, kad jis galėtų iš tokiose situacijose žaisti. Tai, va. Tai tikrai netiko tas startas, čia ir mano iš dalies, nu, reikia prisimti klaidą. Ne tai, kad klaida, nu, kaip sakau, žinau, bet tos rungtynės tokios svarbos, kuri ten gali atsitiesti, gali grįžti, niekas čia nesižudo, tai va taip ir gavosi. Taip, tai mažas penketas jų tikrai netipinis yra ir nėra taip jau patogu, bet po to išsisprendėm šitą problemą. Matėm apsistumdymą ten vienu metu, Lekūno viena techninė, paskui antra techninė, ką apie tai galit pakomentuoti? Jo, nu, mes ir su teisėjais, iš tikrųjų teisėjai tokie, taip sakyčiau, šiandien buvo tie, kurie nu, diskutavo, šnekėjom ir geras tas bendravimas buvo, ta prasme, su visais ten galbūt naujokui šiek tiek truputį tokias, kaip sakau, pigias baudas šiurpintai, bet aišku jisai. Tai viskas suprantama, bet ten aš manyčiau, vis tiek reikia kontroliuoti tokią situaciją. Lekūnas buvo gavęs vieną techninę pražangą ir po įmesto tritaškio jisai parodė tritaškį užsivedęs ir numojo ranką. Nu, po šiems pypkių vėlgi duoti techninę antrą su diskvalifikacija, nu, reikia šiek tiek jausti tą situaciją, aš manau, nu, teisėjas. Tai va, mes apie tai pasikalbėjom ir vis dėlto tą emociją sako, kad čia, kad neišaukti agresijos toliau. Nu, kokia ten agresija? Įmetė tritaškį, bėga atgal, nu, kokia ten agresija? Nei ten buvo tos agresijos, ten, dieve, kokia ten agresija? Lekūnas, jeigu tik tai norėtų, tai suspurdėtų agresyviai, čia niekam mažą nepasirodytų. Tai jis nerodė savo agresijos realiai, Lekūnas. Labai ramiai savo vietoje, viduje. Tai aš pats atsimenu, įmesdavau tritaškį, keldavau ranką, kumštį, žiūrovus dar, tai čia dabar kaši. Man tas bandymas pagal, šiek tiek pagal tą knygutę, tas teisėjavimas, nu, jis
Nu vis tiek, bet jie teisūs, aš kaip sakau, mes diskutavom, jie teisūs, bet aš manyčiau, tais biurokratais, bet aišku, jie daro klaidas, aš manau, jie daugiau tokių taip nebesielgs. Daugiau tokių dalykų, tokius dalykus kontroliuos, nes tai labai skaudu, mes likom ten nebedaugelį. Ir pabaigai, Airingtonas jau buvo kartu su komanda registruotas rungtynėms, nežaidė dar kokia jo būklė, kada išvysim galbūt. Jo, tikėtina, kad gal sekančiose rungtynėse jau gaus kažkiek tai minučių ir tam pačiam Patrikui bus lengviau ir, kaip sakau, ir visa rotacija taps normali, tokia kokia turi būti normalioje komandoje. To ir linkiu tada. Ačiū. Ačiū treneriai, dar kartą sveikinimą.